Greiti pietūs. Sveiki visi, kas klausosi šiuo metu žinių radijo. Čia ne Marijos radijas, kaip jums galėjo pasirodyti, čia žinių radijas ir prie mikrofono nusipelnęs Lietuvos Respublikos liaudės. Diktorius Algis Ramanauskas, šiandien mano svečias, nusipelnęs, kaip jis pats save savo profiliai vadina, Quizmasteris Paulius Ambrazevičius. Sveikas, Pauliau. Sveiki, labas, Algi. Kas yra Quizmasteris? Aš žinau, kas tai yra, bet jeigu žinau. Quizmasteris yra toksai dar vienas angliškas vertalas, kuriam neturim gražaus lietuviško pavadinimo ir tikriausiai nieką neturėsim. Tai yra tas, kuris veda ir sudarinėja viktorinas, protmušius ir panašius užsiėmimus. Ar tai pelningas yra darbas? Darbovietė? Darbovietė tai yra... Man užtenka, sakykim taip. Aš žinau, tu išleidęs ten vieną ar kelias... Tris klausimų protmušiams knygas. Taip, esu išleidęs ir visos tapusios beje yra bestselleriais, iš 3000 kopijų parduotų, tai nėra blogai. Sėdi, žiūri Valinsko ir Tapino laidas ir šitam klausimus ir nusirašinėjai. Būna kartais, žiūriu Tapino ir Valinsko laidą ir žiūriu, aš esu tokį klausimą kažkur daręs, bet be abejo tai yra sutapimas, du kartus galbūt. Great minds think alike. Taip. Tu scenoje kiek jau metų? Kada tu pradėjai? Aš skaičiuoju savo sceninį jubiliejų nuo 2008 metų spalio 8 dienos berods. Atėjai su krize? Atėjau, jo, mes prasidėjom, kai tik krize įsivešėjo ir tai turbūt nebuvo geriausias laikas man kaip ir darbą mest tuo pačiu metu ir perėtant laisvai samdomo darbo to karjeros. O darbas tavo buvo koks tada? Aš dirbau tuo metu ryšiu su visuomenė vieno įmonėje, aš buvau vadinamasis PR-ščikas. Nors labiau jau ten į pabaigą aš labiau sakiau, kad aš tiesiog noriu dirbti su tekstais, nes man patiko rašyti, redaguoti ir padėti kitiems rašyti. Tu spausdini labai greitai, spėjau, ne? Aš jo, kartais, aš net su telefonu spausdinu labai greitai, visada su lietuviškais simboliais, o su kompiuteriu, tai labai galėčiau būti mašininkė teismo salėje. Tai tu nežiūrėdamas į klavišus spaudį? Nežiūrėdamas visiškai. Dėmen, aš... Ir su visais pirštais. Aš norėčiau tą masterinti irgi, bet man dar nesigauna. Bet čia, aš kažkada beje labai seniai sugalvojau, kai tik pradėjau studijuot, mums kažkaip politikos moksluose labai daug reikėjo nuo pat pradžių rašyti įvairių rašto darbų. Ir aš sugalvojau, kad išmokčiau greičiau taipinti, greičiau spausdinti klavišais. Aš nusprendžiau, kad visur, kur susirašinėsiu visokiose ten programėlėse, rašysiu kažką, aš visur naudosiu ir lietuviškus simbolius. Ir iš tikrųjų aš labai greit prasilaužiau ir išmokau su visą klaviatūrą labai greitai dirbti. Mane stebina, kaip žmonės iki šiol nenaudoja diakritikos lietuviškos. Mane irgi stebina ir kartais net liūdina, kur nėra sunku. Nu, apsirašyti, pakeiti ten command spaces ir viskas ir tu tenai. Jo, gėda tiems, kurie taip nedaro. Gėda, tikrai, negražu. Gėdos minutę dabar skalbėm. Patiliekim gėdos minutę. Gerai. Ačiū. Kaip sekasi humoro klubu? Ar tu vis dar vėliavinešys ir buhalteris? Labai, labai taikliai vardintos mano pagrindinės atsakomybės humoro klube. Aš sakyčiau, kad dabar yra geriausi mūsų laikai. Tikrai žiūrint pagal viską. Pagal pasirodymų skaičių, pagal kiek ateina žmonių, pagal tuos pačius pinigėlius, pagal tai, kiek uždirbam. Tai tikrai dabar esam labai, labai geroj vietoj. Ir atsiprašau, netgi kai dar humoro klube buvo tiek Mantas Katleris, tiek Mantas Tonkus, tiek Justinas Senkevičius, dabar mes turim ir daugiau pasirodymų, ir daugiau pinigų, ir šiaip fainai, ir neketinam sustoti, nes paskutiniu metu labai gerai. Tavo trys paminėti komikai, jie tiesiog pakėlė sparnus, pradėjo solo karjeras dėl to, kad taip nutinka šou biznė, ne? Jo. Iš esmės taip, labai išsiskyrimas kaip ir buvo... Normalus, darbinis, tik iš šiol mes, tarkim, turėjom pernai dešimtmetį humoro klubą, tai visi tiek Stonkus, tiek Katleris, tiek Kenkevičius buvo lipo ant scenos kartu pasirodė, tai viskas su to yra tvarkoj. Aš mačiau YouTube Peteris Gabrielis, jau šiais laikais prisipažino, kad kai jis išėjo iš Genesis pačiam pakilimo laike, karjeros pačioj viršūnėj, Gabrielis taiga nusprendė, kad jis nori vienas būti, išėjo ir sakė, man buvo nemalonu, kad Genesis ir toliau buvo populiarus. Aš nežinau, ar kaip dabar yra Mantams ar Justui, bet manau, kad jie irgi nepyksta ant mūsų, kad mums gerai sakas. Ja. Nes tarkim, po to, kai jie išėjo, tai tikrai buvo porą sezonų silpnesni. Tikrai mes... Humoro klubo. Jo, humoro klubo.
tiesiog buvo mažiau pasirodymų, nes mes buvom tai, kas liko iš humoro klubo, bet po truputį mes važinėjom vienur kitur, pradėjom tada ir į mažus miestelius nuvažiuoja ir tą tiesiog grassroots komedijos supratimą keliesi pats ir dabar mūsų įdirbį jau ir kiti komikai naudojasi visoje Lietuvoje, kas irgi yra smagu. Abu man tai turi savo solinės programas ir kasmet kažką parengia, o Justinas stand-upina ar ne, ar jis per daug užimtas? Ne stand-upina, jisai buvo kažkada atėjęs pernai ar šį pavasarį, ir pernai rudenį į open mic'ą, šiek tiek pasibandyti ten, kur galima, kur gali bet kas lipti ant scenos, tai pasirodė, tarkim taip. Tau neatrodo, kad Lietuva yra stand-uperių kraštas? Pradeda atrodyti, nes paskutiniu metu jų tiek daugėja ir auga, kad visai dabar... Tai yra velniškai sunkus žanras. Tai yra labai sunkus žanras, bet pas mus formuojasi scena, kas yra labai įdomu. Ir tarkim, aš bandžiau suskaičiuoti, mes turim Lietuvoje dirbančių komikų apie, sakyčiau, 10-11, gal 12. Gal bus 10 tūkstančių. Ne. Bet mes iliuzionistų turim Lietuvoje gal tik 5 dirbančius normaliai, tai jau komikų yra daugiau negu iliuzionistų. Aš žinai, kaip reikia tapti iliuzionistu. Labai paprasta. Nagi. Susirandi tą muzikinį takelį, kurį naudoja visi iliuzionistai, jis skamba taip. Nu ir traukiai balandį iškibrėti, viskas. Tai jo, yra labai tokių keletas, net aš kažkaip labai su daug iliuzionistų esu pažįstamas, neblogai, tai jie stengiasi kuo toliau bėgti nuo šito įvaizdžio ir sako, mūsų misija yra parodyti, kad ne tik yra balandžių traukimas iš skrybėlės iliuziją. Galima balandį ir sukišti skrybėlės. Galima triušį ištraukti. Žiūrėkai būna, kai mafija ar šiaip negeri žmonės tau siunčia perspėjimą, palieka vainiką prie tavo durų, tai mano katinas paliko man prie durų pelės lavonėlį be galvos. O tu žinai, kodėl šiaip gyvūnai palieka katės? Nu, jie šeimininkui atneša savo... Ne, jie galvoja, kad tu esi prastas medžiotas ir tu pats nesugauni. Aš skaičiau šitą, man atrodo, šiaip miesto legenda yra. Bet man labai patinka taip galvoti. Aš esu įsitikinęs, kad katinai dėl to taip daro. Nu, tikėkime, bet turint omeny, kad mano katinas yra psichiškai nelabai įgalus, ten yra gana sunkiai oligofrenijos forma, tai jis peliai galvo nukando grinai iš savo žvėriško prado, ne dėl ko nors kito. Gerai, tai jūs, humoro klubas, važinėjat po Lietuvą. Kaip yra publika? Kaip tai keitėsi nuo 8 metų? 11 metų. Jo, tai dabar jau turbūt visi, kurie ateina į pasirodymą, jau žino, ko tikėtis ir žino, kur eina. Nes anksčiau dar būdavo žmonių, kurie ateina ir nelabai, tu matai, kad jisai yra sutrikęs arba jinai, nes tikrai ne to tikėjosi, nes tikėjosi senų gerų anekdotų, kurių gal net ir girdėtų, kurių klausydamas jaustumės saugiai ir grįžtum į savo kažkokią saugią gerą vietą savo galvoj. Yeah. Tai tokių jau beveik nebepasitaiko. Aš nežinau, turbūt labai retai matai, kad žmogus nežino, kur atėjo. Labai publika, tarkim, publika darosi vyresnė, aš tą matau. Tai ne tik mūsų bendramžiai, tarkim, kurie auga su mumis. Jo, kurie auga su mumis, nes tarkim, kai aš pradėjau, man buvo 22 ir yra žmonių, kuriuos aš matau tuos 11 metų, kurie vis ateina į mūsų pasirodymus. Yra žmonių, kurie jau po vėlieną guli, turbūt, tam amžius. Jo, tikrai, ir ne vienas turbūt. Ir dabar matau, kad tarkim, ateina žmonės virš 40, kurie jau yra, tarkim, aš esu vyriausias humoro klube, man yra 33 ir mūsų yra toks amžius, 26-33, tai mes maždaug įsivaizduojam, kad mes tokia publika mūsų yra, bet jinai yra tiek į jaunesnę pusę visai nemažai išsiplėtusi, tiek į vyresnę pusę visai nemažai išsiplėtusi ir visiškai yra normalu ir įprasta matyti renginyje atėjus mūsų amžiaus, mūsų bendramžius, kurie atsiveda tarkim tėvus. Kas yra labai smagu ir smagiausia, kai tu matai, kad jie juokiasi. Tėvai. Ir tėvai, ir gal net iš tų pačių vietų, gal išskirtingų, bet vis tiek tu supranti, kad tai yra šiek tiek ne tik girtų studentų juokinimas, kaip čia buvo tavo kolega Rimas tokį davęs mums pavadinimą pačioj pradžioj humoro klubo. Man atrodo, čia mano darbas. Ar tu, va, prašau. Tai jau tų girtų studentų, žinok, vis mažiau, daugiau girtų vidurinės grandies vadybininkų. Gerai, šią nuotaikingą gaidą mes darom pauzę mūsų laidoje, netrukus grįšim. G20
Greiti pietūs. Tęsiam laidą su krenkščiančiu studijai. Amžius jau, amžius. Paulina, profesinė liga atsikrenkštimas, kai daug kalbit. Kaip yra su vakariečių komikais, stand-uperiais, kuriuos, kiek aš suprantu, tu čia ir esi vienintelis šaltinis vežantis juos? Buvau, sakykim, tai buvau vienintelis šaltinis. Čia į tavo dream come true, tu tiesiog įėjai į fizinį kontaktą su žmonėm, kuriais tu žavėjaisi kažką. Jo, bet aš nuo šių metų maždaug gegužės ar balandžio nustojau to užsiimti, nes tai kainuoja man per daug jėgų, nervų ir pinigų taip pat. Mhm. Ir aš nusprendžiau, kad tą, kuriam laikui bent jau sustabdysiu, nebent kažkoks atsiras labai įdomus pasiūlymas, kad būtų galima atsivežti kažkokį labai įdomų komiką, bet kol kas tai aš pradėjau tą daryti, tai buvo, kaip sakėjai, tai buvo mano svajonė atsivežti kažkokių komikų užsieniečių, ypač tų, kurios, iš kurių pats mokiausi ir vis dar mokiausi ir žiūriu. Bet galiausiai, man, kai pradėjau, man buvo, aš turėjau labai daug entuziazmo, daugiau laisvo laiko, galvo, va, čia viskas. Buvai durnesnis? Buvau durnesnis, nes man buvo ten kokie 25, gal metai, 25. Ir aš pradėjau organizuoti, viskas buvo faina, net šaldė entuziazmo, net ir ten kai kurie nelabai pavykė renginiai pradžioje ir panašiai, bet įsivažiavau ir galiausiai supratau, kad vienu metu, kad, aš nežinau, dirb pusę metų dėl renginio ir iš jo gaut nedidelę maržą, ne? 300 eurų iki mokesčių, tai yra faina, bet tai nėra, ką aš norėčiau daryti toliau gyvenime. Aš stebėjausi, kai pradėjo pirmieji stand-uperiai atvažiuoti iš Britanijos ir panašiai, žiūrėk, komedija, tarkim, Britas. Taigi, ten ta anglų kalba, tu puikiai žinai Monty Python, ne? Ir aš garantuoju, kad tu Monty Python filmų žiūrėjai irgi su subtitrais, nes tu tikrai nepagauni visko. Tai kaip mūsų lietuvių publika, su visa pagarba jaunimui, kuris moka angliškai, kaip jie pagauna niuansus, kurių net tu nepagauni, turbūt, kai kurių? Visų pirma, tai man atrodo, žmonės anglų kalbą bent jau moka tikrai geriau negu įsivaizduoja bet kurie renginių organizatoriai. Mhm. Ir tie, kurie domisi, tarkim, komediją, jie tikrai anglų kalbą moka labai gerai. Ir tie, kurie eina į mūsų pasirodymus, jiem nekyla problemų su įvairiausiais, net ir tais kultūriniam nuorodom kažkokiom sudėtingesnėm ar ten akcentais ir panašiai. Kita vertus, iš kitos pusės žiūrint, patys komikai jie irgi stengiasi prisitaikyti kiekvieną kartą prie publikos. Jie paklausinėja, ar tarkim, yra visiškai normalus dalykas, kad atvažiuoja komikas ir sako, turiu tokį ir tokį bairį. Ar jisai su, ne? Jo, ar jisai su jais. Ir ten, tarkim, čia yra kažkoks prekybos tinklas ar kažkoks nesvarbu operatorius, kokį galėčiau čia įdėti vietinį atitikmenį, kad žmonėm būtų jokinga ir kad jie suprastų. Tai tokia irgi publika gerai moka anglų kalbą, komikai pasistengia ir viskas išeina fainai. Ok. Kai publikos būna, be abejo, ir kai būna daug. Jie brangus yra tie vakariečių standartai? Ne, pigesni negu atrodo. Pagalvoju, pasakysiu, pigesni negu mūsų. Ne, aš negalėčiau taip lyginti, bet tarkim, vis tiek, čia gal toks, ne, čia aš nieko turbūt neišduosiu, bet žmonės gal ne iki galo supranta, kaip vyksta atvežimas komikų, turbūt ir su grupėm panašiai vyksta. Labai dažnai, ypač komikai, jie neturi savo kainos. Taip. Tu nežinai, kiek jie kainuoja. Okay. Tu tiesiog gauni pasiūlymą, jiems ruošti pasiūlymą, ir tu jau tada sugalvoji, kokio dydžio turėtų būti maždaug vieta, kokia jisai tiktų, tada paskaičiuoji, kiek maždaug kainuotų techninis aptarnavimas, viskas suskaičiuoji, pasižiūri, kiek bilietai kainuoja, ir tu tiesiog nusinti jam pasiūlymą, kur parodai, kad tas kainuoja tiek, tas tiek, tas tiek, o va čia, va šita eilutė yra grinai vien tik tai va tavo honoraras ir ar tau tinka tiek. Ir kartais būna, kad gali būti, kad jisai, tarkim, čia visiškai pavyzdys, Lietuvoj pasirodys už 3000 eurų, Latvijoj pasirodys už 10 tūkstančių eurų. Tai nes tiesiog gal nenorėjo tą dieną praleisti. Tu pasakai, tik tu ir pasiūlymas, tu vis dar turi tą akcentą. aš niekad jo labai ryškos neturėjau, bet ne, man patinka akcentai, aš nuoširdžiai sakau. Kaip tavo atrodo, žiūrėk, tu man pakomentuok tokį dalyką. Žiūriu aš šią dieną YouTube susiradęs vieną populiarų pokalbio formatą, kur daug žmonių
vienam Lietuvos miestu, sėdi ten apie 800 žmonių ir prieš pokalbį vedėjo su svečiu, išleidžiamas jaunas vaikinas, kuris, nu, pirmą kartą girdėjo pavardę, jis yra toks naujas komikas ir jis ten jam leidžia apšildymui paskaldyti bairių ten 10-15 ar 20 minučių. Ir jisai pasakoja to savo, tą savo stand-upą. Ir Pauliau, tai yra, nu, tai yra nejuokinga, absoliučiai ne vienoj vietoj. Ne vienoj vietoj, objektyviai, tai yra klaiku. Ir publika kažkodėl juokiasi. Ar aš per senas, ar man reikia būti ten toj publikoje kartu su Martino Taurė ir būti lengvai įkaušusam, kad man juokingiau būtų? Būti publikoje tikrai pagelbėtų, nes taip, tikrai visada juokingiau yra gyvai žiūrėti humorą, negu žiūrėti jį per kokį nors ekraną. Martino Taurė nėra būtina, nes užtenka jau būti toj publikoje. Bet aš nežinau, man daug tų komikų, kurie dabar tame pokalbių formate lipa ant scenos, man daug yra jų labai jokingų, nes aš esu juos matęs ir kitose vietose, ir mūsų atvero mikrofono vakaruose, ir kitose renginiuose, ir man yra nuoširdžiai jokingi, ne visada man jie jokingi būna ten, nes ten yra sudėtinga būti jokingu, nes tu ateini ne prieš savo publiką, tu ateini apšildantį grupę būni, kas yra labai nedėkingas. Jo, apšildymas apskritai nėra labai, labai gera vieta, tai ar tu tam per senas? Gal? Aš kai kurie, manau, per senas esu jau tiem komikam, iš kurių juokiasi žmonės, bet man daug yra jų jokingų, sakykim taip. Nu gerai. Nes čia tavo hebra yra. Nu, čia kaip ir yra mano hebra, aš negaliu sakyt. Varnas varnui nelės, ten bla bla. Pakalbėkime apie podcastus. Dieve mano, kas darosi Lietuvoje. Lietuva ne tik krepšinio, ne tik stand-upo, bet ir podcastų šalis. Visiškai, turim labai daug podcastų, pats esu podcasteris, ne paslaptis. Bet mūsų... Aš nesakau, kad tai blogai, man tik stebina pats fenomenas. Kaip tu pakomentuotum? Tai labai paprasta. Žmonės, kodėl tiek daug podcastų ir video blogų visokių irgi, tarkim, labai daug. Žmonės, kurie nemoka rašyti, vis tiek nori kažką pasisakyti, tai jam daug paprasčiau yra pakalbėti tą į mikrofoną arba pakalbėti tą į telefono kamerą, ar šiaip į kokią nors kamerą. Tai iš kokybės vis tiek kažkada, iš kiekybės vis tiek kažkada kažkokios kokybės atsirasti, tarkim. Karo reikia. Karo reikia, va, seniai karo nebuvo. Jo. Ne, bet tarkim, mes... Aš pats šiaip klausau visai nemažai lietuviškų podcastų, bet aš labai stengiuosi specializuotis, tarkim, aš klausau. Ir tu tikrai klausai Romanauską ir Bačiulį. Ne, tikrai ne. Neklausau. Ach, tu, sorry. Ach, tu. Aš negaliu pusės podcasto klausyti. nes tai neturi poros dolerių. Aš turiu porą dolerių. Aha. Aš galiu to... Ne, neturiu. Bet aš labai stengiuosi, tarkim, aš klausau visus krepšinio podcastus, nes man įdomu ir mano draugai daro beveik visus, tada ten kelis pokalbių ir viskas. Ir patys mes darom Skrieja kamuolys apie futbolo podcastą, kuris beje, mes pradėjom dar pernai metų birželį per pasaulio futbolo čempionatą, tai mes netgi vieni iš tokių senesnių esam podcastų kūrėjų. Jau nekalbant be abejo apie tą seną auksinį berniukai, kur su Tapinu ir su Puklevičium darydavom, kuris buvo fainas, sėkmingas ir aš dar dabar visai nesnei paklausiu vieną epizodą, tikrai nuoširdžiai juokinga, nes ten tokios blevysgos. Skrieja kamuolys, čia apie futbolą, čia apie, jo, tai, apie tai, ko Lietuvoje nėra. Čia labai originalu yra. Čia labai, šitas labai originalus, dar gimė Anglijoje, užaugo Brazilijoje, mirė Lietuvoje, kas? Futbolas. Tokių va turim jokelių, bet labai, labai įdomus šiaip fenomenas, kad tarkim, Lietuvoje, okei, futbolo lygis gana žemas, rinktinės lygis toks, koks yra, lyga nėra stipri ir panašiai, bet žmonių besidominčių futbolų yra daug. Labai, labai daug. Ir net jeigu mes paimtume pasaulio futbolo čempionatą, kaip jis yra transliuojamas ir kokie yra jo reitingai, ir paimtume pasaulio krepšinio čempionatą, tai jeigu futbolas žiūri daug kas, krepšinį žiūri ten, kur žaidžia Lietuva. Tai irgi... Čia apie Lietuvą kalbant. Jo, apie Lietuvą kalbant. Tai žinok, aš esu vat lygiai toks pat. Aš, man absoliučiai klubinis krepšinis, aš jo nesuprantu jau vien dėl to, kad tai nėra miestas prieš miestą, nes ten yra legionieriai. Jau vien tas yra nesąmonė iš principo, ne? Bet kai žaidžia nacionalinė rinktinė, žiūri, nes tai yra politika, patriotizmas, jausmai. Taip, o futbolo žmonės žiūri tiesiog iš meilės tam skriejančiam kamuolį. Skriejančiam kamuolį. Labai gražus placementas išėjo čia mums. Politkorektiškumas žudo šiais laikais, mes turim didelę problemą, mano galvo. Aš nežinau, aš...
man ir mano aplinkai, nu niekad mes nesam nukentėję gyvenime nuo politkorektiškumo. Aš nežinau, kaip tu... Aš politkorektiškumą apskritai žiūriu labai paprastai. Nu nebūk tu šūdžius. Nu, tai pagalvok kiekvieną kartą prieš kalbėdamas ir nebus to jokių problemų su politkorektiškumu. Man šitas politkorektiškumas žudo ir skundžiasi žmonės, kurie turi didžiausias, nežinau, auditorijas, kurioms jie skundžiasi. Kad ir dabar tu pasakai, turi didžiulę, yra didžiulė problema dėl politkorektiškumo, tu pasakai radijoje, kurį gali klausyti visoje Lietuvoje tavo žmonės. Turi podcastą labai populiarų, kurį žmonės klauso. Tai aš nežinau, ar čia tau labai tas kenkia, ar labai tau trukdo tas. Čia yra labai svarbi tema ir man asmeniškai įdomi ir, aš manau, labai aktuali, bet mes jau turim lygiai pusę pirmos ir dabar paklausysim žinių per žinių radiją. Greiti pietūs. Su Pauliu Ambrazevičiu mes kalbamės ir mes sutarėm, kad mes pratęsėm politkorektiškumo, sunku žodis, temą, kuris mano galva Lietuvoje dar nežudo, bet pasaulyje jau pradeda žudyti humorą. Tu žinai, Harry and Paul, humoro duetas, Ruddy Hell, Britų, mano galva geriausia, kas yra Paul Monty Python. Tai jie padarė skečą, kur yra Polas vaidina naminį gyvūnėlį, kuris yra šiaurietis, kuris šneka su tuo, reiškia, baisiu. Nordic. Jordi. Ai, Jordi. Akcentu. Anglijos šiaurietis, okei. Okay. Ir jis kaip naminis gyvulėlis. Ir jį poš šeimininkas, aristokratas, bando suvesti su filipiniečių namų tvarkytoje. Jos sukerkti, kad jie turėtų palikuonių. Ir jie pasamdo filipinietę aktorę, kuri ten vaidina, tas sėdi, kai reiškia ant kėdės Polas, jis vaidina tokį debilą. Ir ta mergina aplinkui jį tupčioje rodo jam užpakalį, kad jį sugundytų. Ir tai sukėlė milžinišką skandalą Britanijai. Filipino ambasada pareiškė ten milžinišką protestą ir BBC atsiprašė. Ir tokių skečų jie jau nebedaro. Ir šitas skečas yra kokių 5 gal metų senumo. Ir pas mus tai ne irgi žinok. Aš neįsivaizduoju, kad pas mus labai kažkas ten baisaus tokio nutiks, kad mes turėsim čia jau iš kažkokių apkasų ar ten iš pogrindžio siųsti skečius ar turėsim, kažką. Turėsim, bet kiek manim turėsim? Per kiek laiko? Mes galim susitikti po. Aš galiu pasakyti gana tiksliai, aš manau, tai bus po kokių 7-8 metų. Galim susitarti, kad susitiksim po 7-8 metų ir pažiūrėsim. Gaudom ant žodžio vienas. Jo. Gerbiami klausytojai, žiūrėkit. Gerai, mes turim armiją Facebook'o tavo gerbėjų ir sekėjų ir neturiu teisės jų klausimų nepaviešinti, tuo labiau, kad juos provokavau tai padaryti. Gytis klausė, kodėl liepalotai vis dar tik autobusų stotelės ženklas pakeliu iš akius iš Kauno, jei iš ten yra kilę tokių garbingų vertėjų kaip jūs, prie kurių galim gimto atlytinamio bus, kada prie kurių gimto atlytinamio bus pastatyta lentelė, čia gimė PŽ. Turbūt tu žinau, gal PA, gal turi. PA, jo, PŽ. Tikrai. Visų pirma, tai aš niekad negyvenau ir negimiau Lytnamyje. Kaip tai? Mūsų kitoks namo projektas buvo. Gerai. O dėl liepalotų, tai reikėtų pasirūpinti, kad kažkokiu jau atsirastų lentelių, kad būtų kam pyktis dėl jų, ar čia verta ar neverta. Edvinas klausė, Pauliu, ar dar grįši ant krepšinio komentatoriaus kėdės Šakiuose? Nežinau, tiksliai nežinau, čia Edvinas, aš mačiau tą klausimą, mano bendraklasis Edvinas, ir buvo, jo, toks buvo fainas projektas, Šakių Vytis žaidžia nacionalinį krepšinio lygoj, ir aš ten komentuodavau kartu su kolega Ignu Grinevičium, tiesiog grįždavau į Šakius ir komentuodavau iš ten krepšinio rinktinės, bet paskutiniu metu lygtais tas pristoja kiek projektas, tai nežinau, ne nuo manęs priklauso, sakykim taip, ar dar grįšiu. Kaip galima komentuoti krepšinį lygį? Paprastai, žiūri ir pasakoji, ką matai, ir susieji su tuo, kas vyko anksčiau, ir darai išvadas. Ir darai išvalgas. Šarūnas rimtą klausimą klausė. Pauliaus nuomonė apie situaciją Hongkonge, please. Aš kažkaip per kelis paskutinių metus išmokau tokį dalyką pasakyti ne ir nepasakot ir nekalbėti apie dalykus, kurių nesuprantu ir nesu įsigilinęs. Labai geras sportas. Tai aš norėčiau nekomentuoti šitos situacijos, bet širdis vis tiek linksta link tų, kurie nori išsilaisvinti. Tai aš kaip ir emociškai esu su jais, bet papildomas klausimas, kad išplaukintis iš čia. Mes neseniai turėjom Manto Domėno ir Emanuelio Zingerio inicijuotą Hongkongo palaikymo akciją, kur
komunistiniai pašlenėkai iš ambasados mačiau. Atėjo ir trukdė tai daryti. Tai yra labai, labai, tai ką jie darė buvo labai šlikštu, okay. Ypač tas trukdymas, tai jeigu jie būtų tiesiog stovėję nuo šaliau su, su Kinijos vėliava ir skanduotų komunistai vidun, tai, tai suprasčiau, tai yra vis tiek, gerai. Tai yra pagarbiau, bet tai, ką jie darė dabar, tai yra šlikštu ir taip neturėtų būti. Artūras klausia, kaip laikosi demonas linkėjimai? Kas yra demonas? Jūsų? Demonas yra mano, mano ir žmonos katinas, beplaukis, Peterburgo sfinksas, vadinamasis Peterboldas, laikosi labai gerai, yra juodas ir labai malonus ir draugiškas. Artūras klausia dėl to, nes jo pravardė yra demonas irgi, tai aš neturiu nuotrauką, kur demonas su demonu susipažįsta pirmą kartą, tai linkėjimai demonui. Gerai. Donatas, kiek po 20 metų kainuos bilietas į juodo humoro vakarą su Paulium Ambrazevičium šventojoje litais? Labai litais. Geras klausimas. Manau, kad tikrai nedaugiau, kiek čia skaičiu, 18-20 litų gal. Bet, čia labai daug kaip šventojai. Jo, bet aš nežinau, aš šventoje esu buvęs kartą gyvenime, ne sezono metu ir net neįsivaizduoju. Aš kiekvieną vasarą ten buvo neįdžiu. Jo, žinau, mačiau, kad ten su Dovidu Šamrajum ir Ruslanu Kirilkinu lipat ant scenos nu, žinai, ir kuriat vakarėlį. Ir su grupė Biplan irgi lipam ant scenos. Su grupė Biplan, ne, aš kažkaip ne. Šiemet beje labai sėkmingai Palangoje turėjom keletą pasirodymų, kitais metais turbūt turėsim dar daugiau, nes labai, labai gera vieta, labai atradom gerą vietą pasirodymam ir, ir publika ten būna tikrai labai faina. Okay. Taurimas klausė, daug klausimų. Kas labiau patiko Radžvilas ar Jokubaitis, kodėl? Čia akivaizdžiai klausė apie politikos mokslų pirmą kursą, nes kai atvažiuoju studijuoti VU, tas pamaitai pirmas semestras yra Vytautas Radžvilas dėstydavo bent jau klasikinės politinės teorijas, o profesorius Jokubaitis šiuolaikinės politinės teorijas. Tai ir būdavo tokios stovyklos, kas už ką. Tai aš turbūt labiau dabar gal galvoju, kad gal Jokubaitis man patiko labiau, nes Radžvilas savo jau prieš 15 metų nuolatinių pasakojimų, kaip mes stovim prie bedugnės, jau buvo atsibodęs per kokią ketvirtą paskaitą ir mes kaip stovim prie tos bedugnės, taip, taip ir stovim. Tai čia sovietmečių buvo aiškinama, kad kapitalizmo krizė neišvengiama ir toj bus, bet niekaip nevyksta. Toliau Taurimas, kaip galima būtų vertinti Vilniaus Žalgirio ankstesnius pareiškimus, jog nacionalinės pirmenybėse jiems ankšta ir galbūt reikėtų išbandyti jėgas alokuojant Lenkijos futbolo pirmenybėse? Čia nūdienos Marijampolės Sūduvos triumfo kontekste. Dieve, koks neįdomus klausimas. Nesąmonė. Man atrodo, kad Vilniaus Žalgiris ir Marijampolės Sūduva turi žaisti Lietuvos lygoje ir bet kokie kitokie variantai yra nesvarstytini. A, tai čia buvo įdomus klausimas. Gerai. Taip, čia buvo įdomus klausimas. Toliau Taurimas, kas mus žaidžiant namuose labiau išniekins? Portugalija, Ukraina ar Serbija? Kodėl? Čia apie futbolą būtų, ne? Jo. Aš manau, kad Portugalam reikia labiausiai, jie dabar yra prieš paskutinį savo grupę, tai jiem labiausiai reikia stengtis ir kuo daugiau mušti įvarčių ir pelnyti iškų, tai manau, kad rungtynė su Portugalija bus sunkiausias. Nesakau, kas išniekins, bet rungtynė su Portugalija bus sunkiausias. Nu, kita vertus, Portugalam bus sunku ant tos plasmasės lakstytai. Čia kur, Kaune, ne? Ne, Vilniuj, LFF stadione. Kodėl plasmasė čia uždaras stadion? Plasmasė yra... Jo, aš supratau, kad danga, danga bet tai yra laukas? Ja, laukas. Aš supratau. Klausia Artūras Matas, kokia yra blogiausia skaityti tavo knygą, kuri jautei, kad iššvaistei laiką? Aš labai stengiuosi atsirinkti knygas ir, ir jeigu jau perskaitau, jeigu jau pradedu skaityti, jau tikiuosi, kad pabaigsiu tą knygą, bet aš esu bandęs šiek tiek skaityti, kad pamatyčiau, iš kur čia visas tas bazas. Bandžiau to paties Paulo Coelho alchemiką skaityti ir perskaičiau 50 gal puslapių ir man nepatiko ir supratau, kad, okay. kad neskaitysiu daugiau jo kūrybos niekada. Daugybė moterų dabar išjungia radijo imtuvus. Persijungia į Marijos radiją. Ir unfollowino mane visur, nes... Fu. Išgama, išgama. Tomas klausia, kas greičiau pasitrauks, Adomaitis iš rinktinės ar Paulius iš humoro klubo? Nežinau. Manau, kad abu ilgai nepasitrauks. Tarp kitko su Dainiu Adomaičiu mes esam kraštiečiai ir labai smagiai sutariam ir labai, labai geras žmogus ir puikus treneris mano galva ir nepelnytai puolamas šitame čempionate, ypač
kai pirmos dvejos rungtynės parodė, kad mūsų komanda yra labai puikiai paruošta netgi. Tai dabar vyks pasaulio čempionatas, ar ne? Jo, tai už, aš pirmų dviejų nežiūrėjau. Už dviejų valandų Lietuva Australija. O, tai reiks kažkokiu būdu. Bus įdomu. Kaip tik baigsiu filmuotis peliukose. Dėl pirmos vietos grupėje, tai svarbu. Gerai, Gediminas prie to paties, ko turėtų laukti Adomaitis? Čia turbūt atsispiriant nuo Adomaitį lauk ar Adomaitį lauk tų daugybės komentarų. Adomaitis turėtų laukti čempionato pabaigos ir grįžti triumfuojantis su kokiais nors medaliais. Su lauro lapu. Su lauro lapu. Piniku, taip. Rapalas klausė, kiek knygų suvartei šiemet? Varčiau labai daug. Čia įdomu, kas yra suvartėjai, su kritikavai, perskaitėjai ar išvertėjai. Gal suvarčiau tiesiog, bet dabar šiemet kažkaip mažiau skaitau negu anksčiau, nes labai podcastai užima daugiau laiko negu anksčiau, tai dabar esu perskaitęs apie gal 30 knygų skirtingų ir kelias skaitau šiuo metu vis dar. Gerai. Jonas klausia, kai jau išrinktas 171 pagal įdegą Lietuvoje, tai jei taptum 141, ar eitum pagal sąrašą į Lietuvos Respublikos Seimą? Aš nežinau, kiek... Aš manau, kad tu irgi esi tą patyręs, kad yra kreipęsi politiniai judėjimai su pasiūlymu kandidatuoti vienur ar kitur. Man tai buvo seniai. Taip. Aš manau, nes tu dar irgi ir partijai buvai. Buvo, aš sustabdęs dabar. Jo, tai aš nepriklausau jokiai partijai, aš turiu... Bet tu aiškiai liberalas esi. Aš esu labai liberalas, aš esu liberalų liberalas. Tai aš esu sulaukęs tikrai ne vieno ir ne dviejų pasiūlymų kandidatuoti kur nors, bet aš vis atsisakau ir ketinu atsisakinėti tą to, kuo ilgiau, nes... Čia tas, kuris sako, kad niekada neįsit televiziją? Aš galvoju, kol aš galiu kažką kitko įdomau savo veikti, tol aš nenoriu eiti į politiką, dalyvauti joje kaip rinkėjas ir iš šono stovintis žiūrovas. Bet tu balsuoji, tikiuosi? Aš nesu praleidęs ne vienų rinkimų. Labai gerai, labai gerai. Linas klausė, labai keistas klausimas, bet kaip bebūtų, tai yra klausimas. Kam pirmam trenktum per terlą? Pirmas variantas Širinskinai, antras variantas Skverneliui, trečias Katleriui. Labai man įdomu, kad Katleris yra šitame sąraše, nes aš jam nenorėčiau trenkti apskritai. Net per terlą. Kodėl? Net per terlą. Saulius Skverneliui turbūt dabar kiti dalykai rūpi, tai šis gal būtų negražu trenkt žmogui. Ne, tai palinkėkim sveikatos šiaip. Palinkėkim jo sveikatos. O Širinskieniai, kaip ir negražu, bet aš... Bet reikia. Aš labai dažnai įsivaizduoju tokį... žmogui, kuris labai daug daro šūdų ir nusišneka ir kažką tokį, kur... tokį trenki ir maždaug ir dar papurtai ir atsigauk, nes kažkas turbūt kompiuterėje blogai ten galvai veikia, tai reikia jį tiesiog, kaip rusiška technika, reikia suduot, kad vėl veiktų tvarkingai. Tai man atrodo... Ko tu nori iš kitos civilizacijos? Tai beprasmiškai. Nu jo. Toliau, Nerijus, ar mokat ką nors pasakyti žemaitiškai? Ne, labai. Mes kartais, kai važiuojam su humoro klubu per Žemaitiją, mes bandom visi kalbėti žemaitiškai, bet visiems išeina labai... Kaip pigu, ne? Tragiškai blogai. Ne, bet mes tik automobilyje, tik savo hebrai, ne nuo scenos, nes man apskritai labai, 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 labai nepatinka žmonės, kurie nėra iš tos tarmės, bet bando ją pavaizduoti. Nesvarbu kokią, ar tai būtų suvalkiečių, ar tai būtų aukštaičių, ar tai būtų žemaičių, ar viskas. Zanavykų, kas ar tai būtų zanavykų. Gerai, Justinas klausia, kas blogiau, ar supuvę Kauno Žalgirio fanai per e-parašę, kurie nesupranta krepšinio, ar B tribūna, ačiū. Visi gerai. Tegu jie tik žiūri tą krepšinį, tegu gatvėse nelaksto. Nesileidžia krokodilui, Ivana. Taip, taip, labai svarbu nesileisti krokodilui. Planuoju nugyventi savo gyvenimą, nesusileidęs krokodilo niekad Ivana. Oi, tai bus labai sunku. Tai bus sunku. Tas tokia... labai pigi priemonė, tu gali, taip. Gali be recepto įsigyti visus ingredientus ir pasigaminti. Tu galėsim papasakot, kaip gaminasi. Kadeinas, kadeinai, man atrodo, Lietuvoje reikia receptą. Gerai, nepasakosim, nes tai būtų iš tikrųjų amoralu. Vis dėlto, Oskaras, labai geras klausimas. Kam dar norėtum pasakyti į akis tą patį, ką pasakai Basčiui? Priminsiu, kad Basčiui tu pasakai kažką labai... Jo, aš jam išvadinau labai... Man apskritai, aš čia labai susilaukiu įvairių reakcijų po to pareiškimo, kuris... Nuo to, kad Pauliau pygiai iki Pauliau Malačius, ne? Jo, tai labai tokia didelė amplitudė, bet man atrodo, ir aš visada šitą, manau, sakysiu, nes mano kiek
sąmoningo gyvenimo turiu ir domiuosi. Man atrodo, kad valdžia turi bijot savo rinkėjų ir turi jaustis jam atskaitinga. Mm. Ir jeigu aš taip galvoju apie savo Seimo narį, aš turiu teisę jam pasakyti, ką aš apie jį galvoju. Tai man atrodo, tas mano pareiškimas buvo tai kaip čia... Kaip aš jaučiuosi, taip ir yra tiesa, ir aš taip pasakiau, o iš šitų tokių, tai... Jo, atsakant į klausimą, jo. Jo, ta pati Irina Rozova, turbūt, labai čia smagiai nuskambėjusi paskutinį metu, taip pat. Ne, aš nesu dabar pasiruošęs, man reiktų pagalvoti gerai. Bet Rozovai turėtum išversti? Rozovai, gali būti, kaip ta žodis išverčiamas ir su kalba įdomu? Taip pat, manau. Nors ir iš lenkų kalbos, bet... Nu gerai, eikim toliau. Kęstutis, ar turi mėgstamiausią kortą? Aš nežinau, kodėl Kęstutis šito paklausė. Nu, pikudama, gali būti pati geriausią kortą. Ace of Spades. Ace of Spades, būgnų bartukas. Būgnų bartukas, taip, taip. Bet aš galvoju, kad aš kažkokį su Kęstučiu su kažką apie tai kalbės, bet aš dabar neatsimenu, nes čia turbūt kažkoks turėtų būti mūsų vidinis bairis, kurio aš dėja neatsimenu ir man dėl to biškį gėda. Mes buvom su Šopausku kažkada seniai sugalvojo projektą Būgnų bartukas, kur būtų čia stuškas ir nešvankybės labai pigiai, bet taip ir nepadarė. Gal ir gerai. Tai jau buvo ten tų visokių bombatrinių. Taip. Bet Būgnų bartukas patikėk būtų baisiausia, kas būtų buvo. Ai, okay. Jau patikėk manim. Gerai, mes darom pertraukėlę, po kurios grįšim. Greiti pietūs. Tęsime su Paulimo Brazenčiu. Facebookerių klausimų yra tiek daug, kad mes nespėsim pralaidą jų visų, bet man Paulius pažadėjo juos atsakyti raštu. Jo, paieškosiu laiko ir į tuos, kurių nepavyko. O dabar trumpai ir greitai. Kęstutis, Justinas, ar nenorėtum būti vardu Mantas? Ne, bet Lietuvos komedijoje tai labai padeda, nes man tu yra bent 4 suskaičiuoja komedijai. 5. Andrius, surikiuok pagal gerumą humoro klubo narius, nuo blogiausio iki geriausio. Tai tada, nuo blogiausio, tada aš, tada nėr, 12 kokių vietų tuščių ir tada pirmoji kiti 3. Ta tuščia vieta vadinasi void. Void, jo, tokia. Jo, ir dar jis klausia, ar provestum vestuvės, jei taip, kiek kainuotų? Aš turiu vieną savo dalyką pasižadėjęs ir tabu, aš nenoriu vest žmonių vestuvių, nes, man atrodo, tai yra per svarbus dalykas jų gyvenimui. Ir bet jeigu jie būtent tavęs nori? Žinai. Tai yra kurie kvietė specifikavo, kad labai norėtų manęs ir aš jiems visada sakau, aš nesuvedęs vestuvių ir nenorėkit, kad jūsų būtų pirmos, nuo kurių aš pradžiūrėjau. Nu, sąžininkai. Marius, kaip prasidėjo auksiniai berniukai, bei kodėl nebetėsit? Kodėl Tapinui kelionėje parodė į nepagarbą vakarietišką kapitalistinį gestą vidurinį pirštą? Auksiniai berniukai, tarp kitko, prasidėjo labai netyčia važiuojant mums į Andriaus Tapino pirmos knygos pristatymą Kaune, nes automobilė buvom Andrius, Aidas, aš ir Kristina mano... Puklevičius Aidas. Ja, Aidas Puklevičius ir Kristina mano dabartinė žmona, tuometinė draugė. Taip. Ir mes kažkaip visą kelią ten kalbėjom, jokavom ir kažkurio metu kilo idėja, kad gal būtų faina tą perkelti kažkokį formatą. Ir mes paleidę buvom savo podcastą, kuris numirė dėl to, kad turbūt visiem trūko entuziazmo ir trūko vieno varančio variklio. Klasika. Ir nebuvo... Lokomotyvo nebuvo. Jo, ir nelabai buvo kaip jį turbūt monetizuoti kažkaip. Tai taip ir nutilo. Bet buvo geras projektas, galima pasiguglinti, tikrai yra likę gerų epizodų. Mindaugas klausia, neužknisa draugelių prašymai per tūsą, nuskelk kokį vieną bajerį. Tarp kitko, šito labai seniai nesugirdėjęs. Ir nesugirdėjęs iš savo draugų turbūt niekad, nes visi supranta, kad tai niekad nebus geras prašymas ir geras kreipimasis, bet vis dar būna, tarkim, atsitiktinai, kur nors nauji pažįstami kokio nors, ar mieste būni bare, ar kažkur gatvėj, vis dar būna tokių prašymų, bet jų labai, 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 labai mažai belikia, kas yra smagu. Danilo klausia, ar tikrai Pauliaus, labai negražus klausimas, Jonas klausia, kuom dažniau būni Gritėnu ar Ambrazevičium? Visą laiką tik Ambrazevičium. Ir man mes su Pauliu net nesam panašus taip jau labai. Bet fiziškai jūs turit panašumą. Abu šyvi. Šyvi. Abu šyvi su tokio brazdeliam. Okay. Aš manau, kad mūsų gal net požiūris, kai kurios dalykus ir pažiūros įvairios dar labiau
suartina tą fizinį mūsų panašumą. Mm. Fizinį resemblance. Jūs. Taip, resemblance, gražus lietuviškas žodis. Jo, truputį sinologija. Mane žinai, kas stebina, kad daugybė tų kalbišių čia virkauja, kad oi, anglizmais apkrėsta lietuvių kalba. Taigi, kokių 70% tų anglizmų yra lotinizmai ir graikizmai. Taip. Kevinas, koks gražus vardas, klausia, kaip manai, jeigu Lietuvos rinktinė laimės pasaulio čempionatą, ar Marozai nustos su Adomaitį lauk, ar pasakys, kad visas nuopelnas yra žaidėjų? Aš manau, čia mes dabar esam klasikiniai situacijai krepšino, kad jeigu laimės, tai laimės žaidėjai, jeigu pralaimės, tai pralaimės Dėmis Adomaitis. Nu, taip. Viktoras, kas ten su tuo VTF Patreonu nepajau? Kas yra VTF? Valstybinis tautos frontas, bet aš atsakinėsiu į klausimus, kurie susijęs su manim. Gerai. Ačiū. Domantas Vagonis, kiek prigavote komikų, kurie vogė kitų bairius? Nedaug. Iki trijų, sakyčiau. Vienas net kelis kartus ir plačiai nuskambės, tai Mantas Katleris labai... Bet jis tą pripažino ir... Jo, bet jis labai nemažai savo karjeros pasistatė tiesiog ant vokto turinio ir dar yra čia buvę porą tokių variantų, dar jaunų, be kylančių komikų prigautų, kur... Interneto laikais jie galvoja, kad jie praeisė, ne? Jo, kas yra gan keista ir netgi prigauti vagiai iš tų pačių komikų, iš kurių jau vogė, tai čia yra... Toks įdomus dalykas. Julius fenomenas. Julius klausė, koks buvo pats sudėtingiausias klausimas nacionalinėje viktorinoje? Nežinau, nepasakysiu, bet ketinu, jeigu bus šiemet nacionalinė viktorina, ketinu dalyvauti ir noriu vėl laimėti, nes šį kartą buvau tik ketvirtas. Gerai. Artur klausė, ką galvoja apie ryto komplektaciją? Čia Lietuvos rytas. Turbūt. Jo, ryto. Dabar jau tik rytas, Vilniaus rytas. Ar okay. Nežinau, labai sunku ką nors pasakyti. Nepažįstu legionierių, nieko nežinau, bet... gal nebus geriausias sezonas šitas, sakykim taip. Jokūbas, Pauliau, kam šiuo metu iš Seimo narių įteiktum Lietuvos Respublikos konstituciją ir pasiūstum eiti dirbti? Nežinau, irgi dabar nesu. Aš turiu tik tai vieną tokį arch-enemy, kurį laikau savo arch-enemy nuo turbūt tada, kai pradėjau domėtis politiką ir aš jam visada galėčiau jį pasiūsti visur, tai yra be abejo tik tai Petras Gražulis. Tavo nemezis, ne? Visiškai nemezis. Mes kažkada susitiksim ant aukšto pastato stogo ir tai bus mūsų paskutinė kova abiejų. Šita dramatiška. Jo, kur jisai žus, visi galvos, kad aš žuvau, bet aš ten, žodžiu, Sherlock Holmes'o bairį. Jo. Kaip tu drįsti tokį sąžiningą politiką taip sumašyti. Oi, nors prie žaizdos dėk. Paulius Ambrazevičius buvo mūsų eteriai, labai ačiū tau, kad atėjai. Ačiū tau. Mes linkim visiems, kas mūsų klauso, nepamiršti, kad šiaip fiziškai vis dar vasara. Iki. Greiti pietus.